Visiškas išgydymas per 3 savaitės. Kiekvieną dieną skirkite laiko vizualizacijai. Tai padės šis video. 3 savaitės – tai laikas, kai visiškai pasikeičia žmogaus energija. Stebėdami vaizdus, užpildykite save žaliai gamtos vaizdais, kurie ramina ir gydo. Pasirodžius Janušo hologramai, sutelkite dėmesį į centrą. Holograma sustiprina jūsų gebėjimą kurti. Sustiprina įkvėpimą realizuoti tai, ką norite. Vaizdus sustiprinkite mintimi. Aš esu sveikas ir laimingas. Dėkoju už jėgą sukurti visą, ko noriu. Janušas sako, mintis tai energija, kuri įgyja formą. Vizualizuoti mūsų tikslai įgauna didesnės jėgos. Jokio stebuklo, tai kosminis dėsnis. Perduokite savo svajonę per mintį, pripildytą konkrečiomis detalėmis. Būkite tikri, energija grįž tarsi teniso kamuoliukas paleistas į sieną. Stebėdami vaizdus, matykite save sveiką, laimingą, sportuojantį.